Naudingiausias rugsėjo mėnesio BetSafe LKL krepšininkas Evaldas Kairys. Rugsėjis buvo jau 10 mėnuo, kurį Evaldas leido be oficialių rungtynių. Jo sugrįžimas po praėjusį gruodį patirtos peties traumos įvyko rugsėjo 21-ąją, pirmajame BetSafe LKL mače šiame sezone. Pasvalio pieno žvaigždėms ryto aukštaūgis atsekėjo 12 taškų. Tą skaičių jis padvigubino rungtynėse su Prienų ekipa, aikštelę palikdamas su 24 taškais ir 36 naudingumo balais. Viso per 3 susitikimus žaistus rugsėjį Evaldas Kairys prametė vos 1-2 taškį ir fiksavo įspūdingą 94% taiklumą iš žaidimo. 4 ar 5 blokus atliko Evaldas Kairys, netrukus patikrinsiu. Čia 2 taškai ir pražanga. Siautėjo tiesiog Evaldas Kairys, nesustabdomas šiandien. 24-asis taškas. Viljamsonas tik po 2 taškus, po 3 naudingumo balus per rungtynę. Šiandien irgi kol kas neblizgė. Kairys ir taškai krepšyje. Kairys kairė ranka. Kairys prieš Viljamsoną ir įveikia Viljamsono gynybą. Pražangos prašo Domantis, irgi pasirodė. Kita rugsėjo mėnesio MVP statistika atrodo taip. 13 ir 30 taško, beveik 4 atkovoti kamuoliai ir 20 naudingumo balų.